Taip, naujas kalėjimas. Wow, keturi žmonės. Ką jūs čia veikiat? Pauliau, už ką įkalintas esi? Esu aš įkalintas už nulaipinimą prie kompo. Duok knygutę, aš pats paskaitysiu. Čia nereikia būti kietuoliu. Rai. Kiuska Piuska. Neblogas vardas. Kaliu nulaipinimą prie kompo ir žaidimą CSGO ir šaudimą į... Neblogas. Taip. Ugnėgesi. Ką tu? Taigi turėtum gelbėti žmonės. Ne. Vardas, Mark. O tai tu pavardės neturi, ką? Kietuolė. Ne, aš... Be pavardės, ką žinau. Sėdžiu, nespiznau vazonus. Valgiau kreidas, šikau ant kelimėlio kaip vienas. Žaidžiu Fortnite. Nu, aš tai vien tave žinok už Fortnite'ą. Nu, lietuvi, ką tu parodysi? Vardas, žiūrkė, sėdžiu žiūrkiu. Ne, ne, sorry, čia tiesiog įprotis. Ir faniktai, lauriksai. Juodasis žmogysta, stulpų laivišimą gatvės. Ok, tai tada sėkite mane dabar. Visi, po vieną ir labai labai lietai. Visi būkit už manęs. Tai pasimkit savo aprangas visi. Ir nepizdinkit iš kitų čestų. Gerai, einam tada visi už manęs. Kur kiti dingo ten? Gerai, tai sėkite mane. Aš nuvesiu jūsų kameras. Pirmą dieną, vis tiek jau vakaras vėlus, sakyčiau, tai... Jeigu bandysit bėgti, žinote, kas bus, tai... Gerai, vieną šelyskit. Aš tai nežinau, kas bus, gal pasakysiu. Kitą šelyskit. Gausi apdovanojimą. Atrakink kamerą. Tai, eik, gerai. Tai... Jo, sėkmės jums čia. Aš čia per Smart ID mechanizmas. Pas mane tulkės kažkodėl labai pritriestas. Na tai ką, kaip išsimegojate? Ble, jūs vapšiai net nemegojot, ką jūs veikia? Gerai, išeikit visi tada. Galiu ventiliaciją pajungti. Ta labai smirda. Lietuvi, išeik. Reik duot. Žiūrkė, eik. Aš net tą kambą nenoriu eit. Pa. Dainuokė. Dar. Nesidaužyk. Ne aš. Ką, ne aš, mačiau. Grįžtat visi pali mane. Rai, sėkit mane. Tada einame. Einame truputį padirbti, nes patys suprantate. Padarėt nusižengimus, už tai ir dirbsite. Gerai, suprantame, bet kažkokie nusižengimai pilia mane suvokingi. Tai va, pasimkit po vieną pikeksą, žinok, pikeksai suskaičiuoti yra, tai... A ką aš to vargas, na? O kas bus, jeigu jie suluš? Tai nesuluš. Nes... Na gerai, na. Ja. Iš čia kas kito, aš einu pavalgyt. Jau lūžo. O kodėl mes pačių orų negaunam? Orių. A, tai čia jis dirbat už nemokamai. Jūs galvojat, aš pats kažką gaunu, nieko aš negaunu. Kalėjimas mokėjau šitą orus ir negaunu nieko, kas per nesąmonį. Bankrota tuoj daisi kalėjimas. Aš pats tik kruočiai dirbu už paėdimą ir viskas tai. Taigi tu su bananu visiems per šiek navanoja, kaip tu negauni? Ką tu pasakai? Čia dėl malonumo. Nepykit ant manęs dėdė. Ką tu pasakai? Aš su savim kalbu, atsiprašau. Ai, tai jūs dar turite psichinę ligą, ne? Jo, aš su savim kartu kalbu, atsiprašau. Jo, tai kurioj psichuškiai buvai? Neatsimenu, žinokit, biški galo susitrenkiu, kai... Naktį į tuoletą ėjau susitrenkiau, tiesiog ėjau ir su galvą į sieną trenkiau, nes tam su buvo. Gali būti. Atmintis dingo.
O, tai nahai jau mirsi, žinok. E, pavargau. Greitai. Greitai. Aš žmogus. Ne, bėkit jūs šią man, aš visu stebiu. Pavargau. Ai, jau pavargai. Kas dar pavargot? Mano pikeksas sulūžo. Tai nereikia į šikną įgrūsti, kad lūžti. Tai su dantim graužkai. O tai kas čia? Kaip čia suprast? Kas čia iš kas? Tai čia tu jau su galvą sudaužė, what? Ateik čia, blėt. Su savim kalbogai, suštau. Tai ką dėjau? Karoči, kas nori tu žuvės gauti? Ne. Ja, suštau. Čia mano košmaras, gauti žuvės per galvą. Duok naują pikeksą man. Gerai, žodžiu, tos pikeksus padėkite, ane? Jūgi sakiau, kad mano sulūžo. Tai nežinau, kažką padėk. Nesvarbu. Aš apie perdžiau. Kažką padėk. Raiškai. Batonų turiu. Dar trūksta dviejų pikeksų. Aš apie perdžiau. Aš padėjau smažininką. Ai, dar aš padėsiu. Kas čia batoną padėjo? Trūksta dar vieno pikeksų. O, skrolinu. Sakai, vienas lūžo. A tai jau sulūžo, tikrai. Tai kas sakė, sulūžo jau vienas. Nu tai gerai, Hročio, norit paėst? Jo, ką tu galvoji? Jo, dėl to, kad mes dabar tik sausą davinį ėdam. Ir tai kažkokį subėlį. Pizdinkit iš čia. Oi, tu savo biešk prigulę. Gardai, bet... Pa. Pauliu, atsikėlė, kas buvo? Čia šūdo padarytas. Kad jūs visgi per makufelį man trenkėt su savo. Gerai, eik iš. Aš tribliam brietusiu. Gerai, tai ko norit valgyt, ką? Man iškapuoja tam, ko jį? Yra, kročio, kiaulienos, yra donytės, sausas dalinys ir yra obuoliukai. Gali duot 16 donytės. Man duokit kiaulytės. Ne, ir man 16 kiaulytės. Ir dar obuoliukų, bet jie nesupuvė? Ne, vakar rinkti Kažkogi man supuvė, nenoriu aš tokiu. Pala. Ai, galvojau, kad jau vienas pabėgo. A tai man... Įdok man premium maistuko. Imko boliuko. Nenoriu, aš žinau obolių, jie kažkokį subuvę. Žiūrėkit, nori toksinio obolių? Čia tik... Jo, įdok man tą sebuklą. Kuris daugiausiai dirbot? Aš. Man, aš daugiausiai, nes man sulūžo. Ai, tu ką čia... Ai, tu... Man duok, dėl to, kad man pirmam sulūžo pikeksas. Gerai, viskas, kažkam daviau, kažkas gavo dabar. A gerai, eik čia man. Dabar, karošiai, eikit jūs nach, kaip jūs smurdit, eikit nusipraust bent jau dabar. A, tu sveiksni. Dušas. Ai, saugus dušas modernus. Jeigu ką, čia dar pašėkti yra vieta, tai... Kur? A tai, Pauliu, ko tu neini? Smirdi irgi, žinok. Nu, tai atsiprašau, iškai paperdžiau, nu. Paulius dingo. Pauliau. A gerai su galva. Ką? Pauliau. Blet, smirdi tu. Ką? Man biški. Tas jau gargaliuoja. Koja, biški. Aš delfinas. Tas jau gargaliuoja, tu ten sargiai. Aš delfinas. Nu tai gerai, viso, einame tada. A tai dar į toletą eini. Tu jūsų daryk benduris, nes ten žinok smirda baisiai. Gerai, tai čia skylės, yra vis tiek praeina kvapas. Bet tai mes... Eik, tu nugget! Žiūrėkite. Bet ką mums maitų toletas, jeigu mes savo kajutėse turim toletą. Smirda, ne? Darai turis, na. Eik, tu labai kaip dvogia, žinu, einu, avan, einu, nusiklausiu. Ateikit visi čia dabar. Gerai, ateinu. Žiūrėkit, tai dabar kuris čia esat kečiausias? Žinokit, aš nesu. Ai, dėl to gerai. Aš iš vaikų namo tik šiuo. Kuris kečiausias yra, stokit va čia va, šitoj vietoj. Ne. Man tik keturis iš pitonadės. Juod, stok, ei. Kas tau, juodas, na? Kas tau. Gerai, aš kečiausias esu, na. Gerai, tu kečiausias, ane? O. Puh, tai kurą pakelk. Kratus vaistą, ei, tu ne. Laižyk. Gerai, tai tada einam.
Kur norit eit? Einam į kiemą, pažaisit krepšinę. Einam. Ką tu šokinėjai, tu gal atsklys, oi gal tu džiaugiai. Kamuolių yra? Yra. Nu tai va. Kiškai genų tu girdi. Jis čia pa... Vienau, einam, bazau! Kada, blat, kamuolių nieko nėra, nu. Visus išvaki. O, žiūrė, kiek ugnius turi. Eee, gražink. Oi, blemba, kažkokį durinį kamuolį. Čia yra. Ai, gal pasiėmė. Tok, vieną. Tok, kaip mes žitritiškina. Lokbar! Ne, nelabai sekas čia tau. Nepaina, aš per silkas. Per daug stulpus laižiau. Tinka mano visas stiprybės. Nu tai. Ei, daug kamuolių. Nėra kamuolių, viskas išvalėt visus. Žiūrėk, vienas mėto iš viso su obuoliu. O ko, jūs negalit? Aš batoną galiu. Na, čia obuoliu turi, nu kaip tiek šitai vieną, žiūrėk. Alo, ba! Kaip aš tau duoju, kaip tau ir tuoj tiekščiu. Tai kad... Vat tai buvo. Tai kad tas batonas sustringa. Aš... Bimu, aš tau, eik, aš ištepsiu tave su pavusiu obuoliu. Aš juodas žmogus, nelys prie manęs. Ta prasme, juodas. Aš tavi mėsiu. Juodas. Viršininkė, parduotum. Kas? Parduokit pikeksą už maistą. Aš žinok, turiu pats daug maisto. Tai aš irgi tau. Nu ir ką? Eimantas, mes jau pabėgom. Au! Kur jūs esat? Kažkur. Au, shit! Į saulę bėga, čiuvelį, į saulę bėga, nieko nematau, belė kaip spigina. Į pasaulio kraštą. Ai, irgi mėgo. Jūdvėsi lopai, o ne? Vienas bėgimas. Vienas pabėgo. Grįžti. Ai, tu na... Durnelį. Ei, tu lengva. Ką ročia pabėgo, neberodo nieko. Pas, blėt, kur aš esu? Okei, einu nakui nusižudyti.